Sveiki, mėlyjei sodininkai, čia prie Vilniaus dažnokai lyja, susivėlinusių video, bet šiandien visgi pakalbėsim apie derliaus normavimą ir parodysiu, kaip tai reikia atlikti, pagrindinius principus, bet ant mano Champion obels. Nemažai čia užuomazgų, iš tikrųjų reikėtų fragetinti, jų yra per daug, ženkliai per daug. Dalį jau medis pats numetė, jau dėja susivėlino, čia turėjau, sakant, aplinkybių, anksčiau nepavyko nufilmuoti. Bet va štai yra dar tokių smulkesnių truputį, tai mes su jumis ant jų viską ir pažiūrėsim. Šiaip medis tvarkingai šiaip dalį numetė, va matot, liko tokie stambesnis užuomazgos, stambesni vaisiai, bet principus parodyti užtenka to, kas liko. Taigi važiuojam. Na, taigi pažiūrėkime, ne? Tai obelis užmezga vaisius va tokiam, kaip sakyti, puokštėm galima sakyti, ne? Klasterį, kaip sako Anglijoje, ne? Tai va, tai būna po 5 užuomazgos, po 6, o čia va dabar jau dalinai obelis pati numetė, smulkesnės. Liko 3, bet vis tiek palikti reikėtų vieną, ne? Tai aš rodysiu va, pagal metodą, kurį naudoja Orin Martin, tai yra Kalifornijos universiteto Santa Cruz agroekologijos centro, ne, vadovas, kaip jie vadina tą centrą, agroekologijos centrą. Tai koks principas? Esmė, kad obelis nesugebės išmaitinti visų šitų vaisių tvarkinga, ne, jie bus smulkesni. Va, tai ir netokie skanus, ne, tai principas yra palikti vieną. Tai va, Orin Martin daro taip, apgaubia pirštukais, taip sakant, ir likusias išlaužo. Jau dabar, va, matot, per vėlų sunkiai lūžta. Galima pažeisti, tai atsargiai, tai galima žirklėmis iš tikrųjų nukirpti. Va, štai, atlikom normavimą. Liko vienas tik tai vaisiukas ant šitos šakelės, ne? Va, žiūrėkit, kita kaiminė šakelė, čia jau medis pats numetė likusias užuomazgas ir štai turim vieną obuoliuką. Šiaip kaip ir gerai, ant vienos mažos šakelės po vieną vaisiuką. Kaip ir normalu. Dabar koks teisingas atsakymas, taip sakant, kiek paliktų vaisių? Na, nėra teisingo, vadinkim, taip atsakymo, augintojai įvairiai tai žiūri. Kažkas, pavyzdžiui, paima, reiškia, mačiau tokį metodą, kumštį. Kumštis yra obuolys. Nu ir žiūri, reiškia, kad obuoliai būtų tarp jų atstumas, kad jie nebūtų susiglaudę, nes kai obuoliai taip susiglaudė, tame tarpe, reiškia, tarp obuolių veisiasi, reiškia, puvinys prasideda, tada lervas visokie, reiškia, kenkėjai ten deda, nes ten nevėjuota, ten yra drėgmė, ten nėra vėjo, labai faina. Tai va, tai ima kumštį, kaip sakant, ir daro. Aišku, pramoniniuose soduose, kiek aš girdėjau, būna daromas ir cheminis toks vadinamas normavimas, ten kažkaip purškia kažkom, kad tų užuomazgų gal būtų mažiau, bet principų iš esmės aš jų nežinau. Bet esmė visur yra ta pati - apmažinti derliaus kiekį, kad medis sugebėtų jį išmaitinti, kad derlius būtų kokybiškesnis ir skanesnis. Dar pasižiūrėkime štai čia, žiūrėkit, yra mažesnės užuomazgos, o čia vat 3 tokios gan didelės iš tikrųjų. Iškamaišusi čia fokusą. Žiūrėkit, tai kaip dar Orin Martin sako, kai prieina, tai yra daug tų užuomazgų. Pirmiausia, reiškia, ką skint, ką palikt. Tai pirmiausia, sako, pirštų reikia pabaksnuot, spriktą duot. Ir tos, kurios ar blogai apsidulkino, ar labai silpnai vystosi, jos būna pačios nukrenta. Ypač tos, kurios blogai apsidulkino, jos būna užsimezga, bet paskui medis jas vis tiek numes su laiku. Bet jeigu duosit spriktą, pati ir nukrista užuomazga. Jeigu nenukrenta, na tai jai galima ir padėti. Na, štai čia. Dabar klausimas, ar palikti šitą mažą. Aš gal jos nepaliksiu, nes važiuokit, čia žemiau yra daugiau gražesnių užuomazgų, ne? Tai aš va šitą, pavyzdžiui, išlaužčiau pas save. O pavyzdžiui, iš šitų irgi vat, išlaužčiau ir palikčiau štai vieną šitą. Aš palieku didesnės, aš va dėl to per anksti ir neatlieku to normavimo. Nežinau, iš tikrųjų tokio laiko, kaip čia jį tą pasirinkti, bet aš tiesiog žiūriu maždaug, kada jau pradeda ryškėti tas lyderis, obuoliukas lyderis. Šitas buvo aiškus lyderis, buvo stambiausias, tą palieku, nes kai visos yra mažos užuomazgos, tada nesuprasi, kur iš jų gerai, kaip sakyti, apsidulkino ir gerai užsimegsta, ne, reikia eiti per kiekvieną tą spriktą duoti šitą, bet aš palaukiu, kol tada medis kažką pats dalinai numeta. Ir tada jau į kitą aš jau pabaigiau rankomis tą normavimą. Tai principas iš esmės yra toks. Štai dar čia pasižiūrėkim. Va, irgi matosi, ne? Puokštė iš užuomazgų. Visus laikosi, va, aš galiu pabaksnuoti, jos visus laikosi. Va, bet šitas aiškus lyderis, šitie du tokie nelabai, jie jau nepavys jo. Tai ir normuojam, reiškia, o ne šitą netgi lengvai nusilaužia. Ir šitą. Vat ir viskas. Šiaip užuomazgos aš į kibirą surinku, nepalieku, nes matau, kai kur jau kenkėjai savo, taip sakant, juodą darbą daro, jau skylutės yra vaisiuose.
reikės gal kažkom prasipurkšti, šita obelis dar gana vėlai sunoksta, tai dar laiko tikrai per akis, spalio mėnesio vidurin gal sunoksta čempionas, tai dar turiu laiko tą padaryti. Tai bendrai principą jūs supratote. Mažinau vaisių kiekį ir viskas. Čia jūs patys sprendžiate, kiek maždaug jų reikia palikti. Pavyzdžiui, va tokia šakelė, kaip čia matosi, čia labai daug, nes sąlyginai nestora yra, truputį storesnė už pieštuką, bet labai daug čia tų vaisių, jie nusvirs nuo tų obuolių. Tai čia reikėtų netgi galbūt dalį tų ir didelių obuolių praretinti. Čia dabar aš nerodysiu ant kameros, aš jau už kadro taip pats kažkaip padarysiu, nes čia kažkaip ir lietus artėja čia. Na, principas tai aišku, ne? Bet iš karto kyla klausimas, o kaip normuoti tą derlių, jeigu obelis yra, vadinkim, senovinė labai augi, ne, 6 metrų aukščio. Žinokit, aš neturiu atsakymą iš tą klausimą, aš nežinau. Tikriausiai ten nieks nieko nenormuoja, nes tikrai neprilaipėsi ten ir neprinormuosi. Jau yra kaip yra. Žinokit, jeigu žinot būdų, pasidalinkit komentaruose. Aš tikrai atsakymų į šitą klausimą, žinokit, neturiu. Matyt, dėl to dabar visi tie sodai pramoniniai, jie yra intensyvi sodininkystė, mažaūgiai, žemaūgiai, tai yra medžiai, kad būtų patogu tos normavimus atlikinėti, purkšti, rinkti ir taip toliau. Ne veltui perina prie tų mažų medelių. Sužinojome, kaip atlikti normavimą. Ne? Čia irgi galima palikti vieną tik tai vaisiuką. Bet dabar klausimas, o kam tą daryti? Kam normuoti? Ne? Tai viena iš priežasčių, tai yra pramoniniai augintojai tai daro tam, kad turėtų kokybiškesnį derlių, stambesnį, saldesnį, nes jį lengviau parduoti. Ne? Smulkų derlių sunku rinkti ir sunku parduoti, jo niekam nereikia. O šitą mums mėgėjams, aišku, ten stambesnis obuolys ar ten mažiau saldus, mes džiaugiamės bendrai derlių gavę iš vis, ta prasme. Mums tai, reiškia, jau yra didžiulis džiaugsmas, nes mūsų pastangos yra, kaip sakyt, apdovanotas. Bet mums kur kas svarbesnis dalykas tai yra neperkrauti medžio, leisti jam pasiruošti žiemai. Esmė yra tokia, žinokit, kad jeigu mes perkraunam medį derliumi, jisai gal ir išmaitins viską, bet jisai tiek daug cukraus, ne, tos gliukozės, kurią pagamina fotosintezės metu, išnaudos vaisiams nokinti, kad jam praktiškai nieko nebeliks jokių atsargų žiemai. Ir žiemai tada jis yra mažiau atsparus šalčiams, ne, šakos gali išdžiūti, nušalti. Tas ypač aktualu persikams. Žinokit, persikas dehidruojasi labai stipriai, šakos džiūna ir medis gali žūti, jeigu tai mažas sodinukas, pavyzdžiui, kaip aš savo persiką nugalabijau, taip džiaugiausi, kad ant mažo sodinuko, ką tik nupirkto 2-mečio, yra 6 didžiuliai persikai. Maždaug obuolio dydžio kiekvienas persikas. Taip aš džiaugiausi, 3 numetė jisai dar nesulaukus gal rudens, rugpjūčio gal nesulaukus, netgi 3 numetė, kiti 3 buvo visiškai beskoniai, bet kitą pavasarį persikas nepabudo. Ir kai aš pradėjau jį kirpti, pažiūrėti, kas čia jam atsitiko, ar jis nušalo, ar kas. Jis nušalo, tai visa dalis virš skiepo buvo ruda, sausa. Visa absoliučiai. O žemiau skiepo, tai yra poskiepis, jis visas buvo baltas, gražus, šaknis gražios, baltus, gyvos, tai reiškia, niekas nieko nepagraužė. Grinai aš perkroviau medį derliumi, persikas dehidravosi ir jis tiesiog neatlaikė šalčio žiemą. Šaltis tą žiemą buvo nedidelis, man atrodo, gal -15, 2 savaitės gal pabuvo. O vieną savaitę, o šią žiemą, pavyzdžiui, persikas irgi mano sodinukas, aš jau neleidau jam dėrėti. Tai jisai puikiai peržiemojo, aišku, viena šakelė nepabūtų, bet čia iš esmės nieko tokio palyginus su prieš tai nugalabytų medžių. Taigi, tai mūsų mėgėjų užduotis neperkrauti medžio. Mes galime apkrauti medį derliumi, aš apie tai kalbėjau savo genėjimo ABC kurse, apkrauti tam, kad mažiau leistų ūglių, ne, kad mažiau augtų, kad daugiau derėtų. Bet pavojus yra perkrauti. Perkrovimas yra blogai, kuo gausiau dera medis, tuo prasčiau jis pasiruošia žiemai. Dėl ko? Dėl to, kad jisai negali tiek daug cukraus sukaupti savo šaknyse kitam pavasariui ir ląstelėse, kad tos ląstelės neiššaltų, neišdraskytų vanduo senelių. Tai tokie štai reikalai su tuo normavimu. Jis yra svarbus, jį reikėtų atlikinėti, neatlikot nieko gal baisaus, bet labai rekomenduojama atlikti. Taigi, linkiu visiems gero derliaus, galit prasieiti pro savo užuomazgas ir panormuoti jas. Normuojama iš tikrųjų ir persikai, ir kriaušės, ir obuoliai. Slyvos normuojamos, dėl trešnių ir vyšnių negaliu pasakyti, aš nenormuoju, nes pas mane šiaip gana prastai užsimezga, nes
kai jos žydi yra labai šalta, vėjuota, lyja, tai sninga, tai ten automatiškai vyksta normavimas, beveik jokio derliaus nėra, ant jų labai mažai pasilieka, nes neskraido paprasčiausiai nei bitės, nei kamanės netgi neskraido. Tai va, tai man prastai sekasi. Tai vėlgi, užbaiginėjant video, linkiu jums gero derliaus, rūpinkite savo medeliais, lengvai panormuokite derlių, galite palikti kiek daugiau, jeigu norit šiais metais. Ir stebėkit, leiskit mūsų medeliams, tai yra jūsų medeliams, jaustis gerai. Jie tada puikiai atlaikys visą žiemą, visus šalčius, šalnas ir džiugins mūsų derliumi. Taigi, iki kitų kartų, viso gero.